Tvirtovės yra toks dalykas. Kuo labiau vaikštai, tuo labiau norisi. Kaunas – fortų miestas. O čia galima rasti visko. Netgi romantikos. Viskas paskaičiuota. Kiekvienas skliautų išlinkimas ir atstumas. Matematiškai tikslus. Viską galima žiūrėti poeto akimis, o galima žiūrėti tokiam karo istoriko akimis, kuris sako, va šitas aukštis yra paskaičiuotas taip, kad žmogus krisdamas žemyn užsimuštų. Tiksliai toksai aukštis. Taip, šitas griovys yra tokio pločio, va būtent, kad ta žemė, kuri supilta ant viršaus, pagal turi atitinka iškastą žemės kiekį. Šiaip čia viskas yra pagrįsta tokiu fortifikaciniu mokslu, kuris yra skirtas žmonių žudimui. 19 amžiaus antroji pusė. Kaunas – carinės Rusijos pasienio miestas tvirtovė. Per dešimtmetį miesto dalį apjuose 9 plytinių fortų žiedas. Pasivaikščiokime po pirmąjį fortą, ko gero labiausiai nukentėjusi nuo karo. Mūsų gidas – istorijos mokslų daktaras profesorius Valdas Rakutis. Čia yra, aišku, blokai dabar uždengtos dvi šaudimo angos, kuriuose buvo pastatomi greitašaudžiai pabūklai, ir jie šaudė va iki to griovio galo, va tik tenai. Nepaimamų tvirtovių nebūna, bet būna tvirtovės, kurios labai ilgai priešinasi. Ir tas ilgumas, reiškia, jisai ir yra tas tikslas, nes dažniausiai tvirtovė būtent turi atlikti tą funkciją, kad jinai sulaikyti priešo puolimą, kol susiruoš vidinė kariuomenė gynybai. Čia yra kareivinės, čia vat yra tokia celė, vadinamas kazematas, kuriame yra sustatomas kareivių lovos ir jie čia gyveno. Čia Kauno tvirtovės artileristai taikos metu irgi gyvendavo. Pirmasis fortas pastatytas Kauno miesto vakariniame pakraštyje. Patyręs kelias rekonstrukcijas per pirmąjį pasaulinį karą, fortas menkai atliko savo funkciją ir buvo labai greitai užimtas. Kaip teigia karo istorikai, per 11 dienų. Kiekvienam praėjime tarp kazematų yra du praėjimai. Kodėl? Kad jeigu vienas dėl kokių tai priežasčių užgriūtų, žmonės vis tiek galėtų visą laiką išeiti. Ir šitose praėjimuose, čia matosi tokie vamžiai, buvo statomi pečiai. Tai yra, vienas iš jų būdavo statoma kokia tai krosnelė, kuri šildydavo tas patalpas. Čia yra manoma, kad žiemos metu apie 16 laipsnių galėjo laikytis. Virš lubų yra metras plytinis skliautas, ant kurio yra supiltas storas sluoksnis molio, kuris ir tarnauja hidroizoliaciją. Ir jeigu neauga čia jokie dideli padatie kokie tai medžiai, tai ta sistema ir funkcionuoja, jinai nebijo laiko, jinai yra labai ilgamžė. Bet jeigu užleidžiami medžiai, tada jie savo šaknėmis, reiškia, prasimuša per tą molį, nes jiems labai reikia kalkių, jie traukia tada iš mūro kalkės ir tada prasideda lašėjimas ir palaipsnis sirimas. Čia yra, matot, už tos sienos yra oro tarpas ir dar viena siena. Nes ten jinai izoliacija yra hidro, kad drėgmė iš žemės nesibrautų į vidų ir toks kaip koridoriukas, jis eina per visą sieną. O čia yra tiesiog ventiliacinės angos, per kurias tas oras išeina į tą ventiliacinę tą koridoriuką, nuo kurio yra paskui tokie kaminai į viršų, kur ta drėgmė išeina į viršų. Čia va, jeigu kamera matys, ką nors tamsoj, čia matosi tas koridoriukas, kuris saugo, kad drėgmė nepatektų į kazematus. Čia išorinė siena, o čia jau ta vidinė, kur matėm. Šiaip tokie praėjimai visą laiką būdavo be laiptų tam, kad žmonės galėtų ant ratų užsitemti kokius nors sunkumus svorius. Forte nebuvo elektros, tai visas apšvietimas buvo daromas su lempom iš tikrųjų žibalinė. Tai va čia tokios nišos yra skirtos būtent tom lempom. Va, čia matot nišutė padaryta. Ir va čia. Nes šviesa yra reikalinga, kad reikia atidaryti duris. O čia duris va kaip tik ir buvo šitoj vietoj padarytos iš vienos arba iš kitos pusės. Visi išėjimai modernizacijos metu pastatyti turi du tokius. Jie vadinami rusiškai skvaznikais, aiškiasi tokia vieta, kur skersviais traukia, kad jeigu vienas užgriūtų, per kitą būtų galima išeiti. Čia esame forto kieme. Forto kiemas yra skirtas susisiekimui tarp visų tų dalių. Jis nuo priešo tiesioginių pataikymų ir apsaugytas pilimų iš visų pusių. Nu, aišku, tie, kurie šaudo haubicos ir tie svediniai sminga iš viršaus, tai čia nieks jau nebeapsaugos. Ir jie paprastai buvo naudojami tokiem toks kaip ūkinis kiemas, tai vratam kokiem laikyti, visokiem tokiem padargam. Va ten tas, kur matosi toksai praėjimas anoj vietoj, čia yra centrinė poterna, kuri jungia kareivinės su pagrindiniu kaponierium, vadinama dar centrinė kapitalė, dalina fortai lygiai dvi dalis. Šitas fortas yra simetriškas, aiškiai, kaip šita pusė, tai veidrodinių principų padaryta ir kita pusė. Čia, kur tokie matosi du įėjimai, čia yra amunicijos sandėliai, paslėpti po pylimu. Čia matosi
tas valgangas, užvažiavimas ant pylimo, kurio užtemdavo patrankas, kada jau karo metu reikėdavo, kada buvo naudojamos patrankos. O čia įėjimai irgi du yra į šoninį puskaponierių. Tai dabar galim tada gal pasižiūrėti vieną įdomiausių šito forto vietų. Na, o čia įdomiausia vieta šito forto, tai yra matosi šito didelio pabūklo pataikymas. Va, viršui matot, kokia skylė didžiulė. Čia, aišku, sprogimo metu viskas buvo užversta, deformuotos tos durys, dėka tos jos išliko, niekas nesugebėjo ištraukti. Dėka šito išgriovimo galima matyti tam tikrus konstrukcinius dalykus. Va čia matot tvirtovės statymo pirmajame etape, kada dar nebuvo šitų visų betonų, buvo toks, tiesiog toks išėjimas, tokios durelės ir viskas. Paskui, reiškiasi, apsaugojant šitą vietą nuo skeveldrų, buvo pristatytas šitas didelis betono masyvas. Šitie vartai yra padaryti todėl su tokiam skilutėm, kad žmogus per juos nepraeitų, bet smūgio banga, jeigu ką, galėtų išeiti neišlupdama durų. Čia yra, taip jau pamatuotai manoma, kad 420 mm vokiškoji berta arba gama gerėt, kaip jie dar vadinasi, tai patys tokie baisiausi tie pabūklai, tai čia toks vienas iš tų pataikymų yra, išaudė į pirmą fortą, konkrečiai žinoma. Amunicijos sandėliai yra ši čia iš esmės padaryti. Va, čia yra toks langelis, kaip matot. Vidu yra patalpa. Tai šitas koridoriukas buvo naudojamas žmonių, kurie čia galėdavo atnešti lempas ir pastatyti. Čia stiklas buvo įtaisytas šitoje vietoje ir ta lempa apšviesdavo vidui, bet jinai pati vidų neįtų, kad nesukeltų gaisro, nes tada sprogtų čia viskas. Ir buvo tokie stelažai, ant tų stelažų tie visi sprogmenys buvo dedami, tokios kaip medinės lentynos. Čia jūs matote tokį kaip ir elevatorių arba liftą, ten viršui matosi toksai kablys. Ir čia virvę traukia ir užtraukia į viršų tą daiktą, kad nereiktų laiptais nešioti, tai tiesiog yra viskas padaroma. Senesnėse tvirtovėse būdavo daromi, tai, kad būdavo du tokie važiai keliasi, vienas į viršų, kitas į žygį, kad taip greičiau būtų galima čia padavinėti. O čia matom likučius laiptų. Ir čia buvo galima patekti į viršų, ten, kur buvo pėstininkų slėptuvė, ten, kurie galėjo susislėpti bombardavimo metu, kad nebūtų pažeidžiami. Ir per ten buvo paduodami svediniai ir dar viršuliukas toksai ir viršų paduodami. Na ir matot, tokias nišas šonuose, reiškiasi. Kas čia yra per daiktas? Čia yra toksai karo metu užsiblokavimo galimybė. Reiškia, įmami tam tokie šveleriai, nu, bėgiai šveleriai, tokio ilgio, kad jie taip yra sudėdami, kad juos nuardyti baisiai sudėtinga, reiškiasi. Ir tokiu būdu laikinai galėjai va, tokias dvylės sudėti, tarpa dar kokius smėlio maišus ir čia pertvarko ir ten... kol tu ten prie jų prieisi. Dabar esame ant centrinio pylimo, pagrindinio pylimo, patrankų pylimo dar vadinamo, nuo kurio patrankos šaudydavo į tolimasias tvirtovės prieigas. Jų šaudimo atstumas tolydžio augo. Pradžiai buvo 3,5, paskui 7 kilometrai. Na, o paskui jau patrankos pačios moderniausios, kurios buvo pastatytos jau prieš pat pirmą pasaulinį karą šalia pirmo forto. Šaudė iki 18 km, maždaug už 11 km nuo čia, ten vat, horizonte, jeigu taip galima pasakyti, ir buvo tikrosios vokiečių artilerijos pozicijos, kurios šaudė į Kauno tvirtovę. Jų patranko šūvių nuotolis buvo tik 14 km, bet šaudyti geriau mokėjo. Ir turėjo ugnies koregavimo sistemą. Skraidė lėktuvas ir jisai tiesiog nukreipdavo tuos sviedinius ten, kur reikia. Tai fiziškai tai buvo pakankamai baisu, kadangi ten iššovęs vedinys, jie išgirsdavo, kad iššovė, pamatydavo dūmų kamulį. Jis paskui pakildavo į kilometro aukštį, jis matydavosi keliakį ir girdėdavosi kaip švilpė, reiškia. Ir paskui pradeda žemėti ir krenta, reiškia. Tai kareivius labiausiai slėgdavo tas laukimas to atlekiančio sviedinio, nu ir kai sprogdavo, tai jau sudrebindavo baisiai žemę. Ten buvo du tokie sunkiai pabūklai, 305 mm austriškas pabūklas ir 420 vokiškas. Tai jūsų grėvimo rezultatai nedaug skyrėsi, bet tas 420 turėjo tokią savybę, kad dar maždaug 10 sekundžių žemė drebėjo po to sprogimo. Tai kareiviai, kurie pajusdavo šitą drebėjimą, ypatingai neparengti, tai jie tiesiog eidavo namo. Aš jeigu gerai dabar atsimenu, tai reiškia antras fortas krito pirmas, jį paėmė apie pusę keturių, nu gal pusę valandos apsirinku. Reiškia šitą fortą paėmė kaip ir antrąjį,
jisai maždaug po valandos krito ir ilgiausiai priešinosi trečias fortas, tai tas dar po valandos, tai taip kas valandą. Įgula, kuri čia sėdėjo, tiek visos tvirtovės, tiek forto, ta pati ir sėdėjo, reiškia, niekas jų čia nekeitė. Ir tai įtakojo tai, kad žmonės iš tikrųjų po vienos dienos pabuvimo tokio vietoj turi būti keičiami kitais. Nes psichologiškai tai yra nepakeliamas dalykas matyti tokią baisę jėgą. Jis tiesiog žmogų prislegia. O dabar slapta informacija. Tarpukariu pirmajame forte visiškai slaptai buvo įrengta dujų kamera. Aukų nebuvo itin daug, tačiau sklando legendos, kad mirusieji buvo laidojami čia pat, forto teritorijoje. Mus lydės istorikas Ovidijus Jurkša. Nuteistieji būdavo kalinami 9 forte sunkiųjų darbų kalėjime ir jį, kad kitų neišgazdinti, išvesdavo. Tiesiog, kaip jie apklausą sako, bet, nu, kad kitų nekeltų panikos, tiesiog išvesdavo ir veždavo slapta, atveždavo tenas. Ten jau laukdavo kunigas ir jis būdavo įvedamas ir pro 4 angas paleidžiamas dujas. Kauno tvirtovę sudarė ne tik fortai ir gynybiniai tvirtinimai, bet ir įgulos administracijai skirti pastatai, sakralinės paskirties statiniai, o fortų sienos tapo savotiškų metraščių. Vienoje pirmojo forto sienoje rasti autentiški šimtmečio senumo įrašai. Tai vienoda temperatūra buvo per visą 100 metų, tai įsivaizduokite, jeigu yra išlikę kuo puikiausia pieštukų. Vasilijus Aleksandrovas, 1905 metai. Kriepas Kovno. 1905 metai. Morozov, pavyzdžiui. 1898 metai. Maždaug už 7 kilometrų trečiasis fortas. Abu fortai panašūs, statyti pagal tą patį planą. Skliautinė sienų konstrukcija ne tik sumažino sienos storį, bet ir apšaudimo metu sugriuva mažesnė sienos dalis. Plytos sienoms mūryti buvo gaminamos vietinių meistrų. Mano abu proseneliai šitos fortus statė. Mano prosenelis vienas dirbo čia su dvikinkiu arkliu, uždirbdavo net 5 kapeikas. Dabar klausimas, ką galima už šitas 3 kapeikas gauti. Pavyzdžiui, duonos kepalas kainavo, didelis duonos kepalas, kainavo 1/4 kapeikos. Už 3 kapeikas buvo galima nueiti į smuklę, gauti vakarienę, nakvynę ir tavo arklį dar pašemdavo. Už 3 kapeikas. Skaičiuojama, jog trečiajame forte ir jo prieigose sprogo 15 tūkstančių artilerijos sviedinių. Forto gynėjai aktyviai priešinosi ir tai buvo paskutinis užimtas fortas Užnemunėje. Visoje Lietuvoje jūs niekur nerasite, praktiškai niekur nerasite 1-ojo pasaulinio karo pėdsakai, tas, kas yra išlikę fortuose. Tiesiog su laiku jie, laikas sustojo čia, tiesiog kaip sprogo, taip liko. 1-ojo pasaulinio karo metu čia buvo įrengti maisto sandėliai. Ši čia buvo ledo saugykla, tarpukariuje. Antroje Birutėje buvo pieninė. Ši čia būdavo užpilamos durpėmis ir vasarą atvažiuodavo kapoti ledą. Pradėjus statyti tvirtovė buvo pakviesta 500 profesionalių statybininkų iš Rusų imperijos. Buvo atsisakyta kalinių ir vietinių darbų. Ta prasme, kad tvirtovė statė profesionalai. Koks šių paveldo objektų likimas? Galbūt ir netolimoje ateityje čia įsikurs istorinis architektūrinis parkas, į kurį važiuotų ne tik karybos istorija besidomintys turistai. Šiandien fortų prieigas pamėgė filmų statytojai. Trečiuoju fortu rūpinasi aktyvi vietos bendruomenė. Kartais žinia sulaukdama gamtosaugininkų pagrumojimų, jog trukdoma miegantiems šikšnosparniams.